Oh, ma si ritrasse. Troppo tempo per più. Ci abbiamo mangiato una valanda per mio goio. Nes anksti nuėjau gult. Bet nugarį tiek jaučias. Ne pečiai, ne rankos, bet nugarą. Šiaip tai tas gerai, tas reiškia, kad taisyklingai, sąlyginai taisyklingai ir kloji, nes reikia pagrindę stengtis viską iš nugaros daryti. Ne pečius skripuoti, ne rankas sukioti. Nes tada labai greit pavargsi viskas. Turėti iš korpuso, iš nugaros. Rankos kuo mažiau sukiojasi. Bet jaučiasi. O šiandien bus dar sunkesnė diena. Visiška tamsa. Kojamės. Nieko nematyti. Nu bet, kai susipakuosiu, manau jau pradės po truputį švisti. Ir matysiu kelią, kur plaukti. Jo. Rytukai. Jokingai yra tai, tas pasakymas, kad apie gyvenimą. Ai, aš plaukiu palei srovę. Kai bus, tai bus. O dabar jokingiausia, kad aš darau būtent priešingai taip. Plaukiu prieš srovę. Ir tas labai jaučiasi. Jaučiasi, kad tu kažką darai, kas yra prieš gamtą. Ir čia, žinokit, labai suveikia psichologinis dalykas. Tai prasme, šitą atkarpą iš tom trim dienom reikia tikrai psichologiškai būti pasiruošusiam, nes tiesiog kažkoksai yra mindfuck, kad tu darai what? Prieš gamtą, čia prieš siovę. Net kažkaip biologiškai tas veikia. Ir tai pritensi kelti, sėsti baidarę ir žinot, kad tu darai kažką prieš gamtą, tai kažkaip yra net sudėtinga. Nu bet, padarysim tai. Pusė 7, geras laikas, nei per tamsų, nei per šviesų. Dabar reikia tikėti geriausio. Atsigėriau, papildų įgėriau. Pamiršau, kad neturiu. O dabar pagalvojau šiomis dienomis, man jis tikrai labai reikalingas. Tai pradedam dieną. Paskambinau porai draugų, tai prastumiau laiką. Sakau, kai darai kažką prieš gamtą, tai norisi tą laiką prakalbėti, praklausyti, pražiūrėti nesinori, gamta tikrai graži. O žiūrėkit, kiek paukščių klegi čia nais tolumoj. Pelė kiek, migruoja. Bet aš negaliu čia taip filmuoti daug gamtos, neturiu rankų,
nes iš kart srovė neš atgal. Tai dabar yra po 11.15. Tai aš irkluoju. Tuoj bus 5 valandos. Tuoj bus 5 valandos. 5 kart 3. Maksimaliai bus 15 km. Maksimaliai. Bet turbūt bus koksai 12. Galvoju. 5. Jo. 12 km. 12 km, bet dar nėra. Dar 4 valandas ir 5 minutės. 12 km. Nors jau valgyti. Reikės už kokią pusvalanduko valandėlę staptelti. Kai varai prie srovę, be sustojimo, tai apetitas kur kas greičiau auga. Viskas, kebrytė. Time out. Reikia ir man palisėti. Reikia ir man palisėti. Šiandien su kojinėm. Sėdėjau, nes ryte buvo 8 laipsniai. Galvau, sėdėsiu. Einu pavalgyt. Atsipūsiu. Nežinokit, kai rukloju prie srovę, tai visas kūnas atrodo susirakina. Net subinė susirakina. Subinė skauda. Nors nieko neskaudėdavo. Fuuu. Nu, kadangi rytoj turėčiau kaip ir pasiekti Ulčio, ir kelionė oficialiai pasibaigs. Poryt laisva ir už poryt ketvirtadienis. Ketvirtadienį mane išveža. Ir man vis tiek Lietuvoje reikės karantinuotis. Bet kokiu atveju, nes čia nais nuo Tulčios, kol atvažiuosiu iki Vokietijos, pravažiuosiu Serbiją, Austriją, ką dar, Vengriją. Ir žodžiu, visos tos šalis Lietuvos atžvilgiu yra kaip, nu, tos šalis, pro kurias net ir nepadėjus kojos. Ir jeigu tu tikies pravažiavai, tu turi vis tiek karantinuotis Lietuvoje. Ir žiūrės vis tiek paskutinės 14 dienų, tai jau man neapsimoka Vokietijoje laukti tiek laiko ir tada važiuoti į Lietuvą. Tai žodžiu, Lietuvoje man reikės vis tiek karantinuotis, tai sutikimo padaryti nepavyks. Ir dabar susiskambinau su Luku, su kuriuo važiavom iki Vokietijos, kai jis mane vežė su baidare. Ir pavyks su Luku susiderinti vėl fūrą, kad fūra mane paimtų ir grįšiu su fūra į Lietuvą ir tiesų taikymu į savo kambarį, kur praleisiu ateinančias 14 dienų. Tai sakė Lukas, kad fūra gali paimti kiekvieną ketvirtadienį arba penktadienį. Ketvirtadienį ir penktadienį. Tai penktadienį šį turbūt nelabai spėsiu, nes jeigu ketvirtadienį mane pasiema tiesiog čionais iš Tulčios, tai penktadienį tik atvažiuosiu į Vokietiją. O fūra paimtų mane iš Niurnbergo. Tai nuo Niurnbergo iki Passau dar 220 km. Nuo Passau iki Sauliaus namų 120. Tai čia turbūt taip labai suspėti penktadienį iššokti traukinį į fūrą sunkiai. Tai turbūt grįžimas būtų tada kitą ketvirtadienį. Toksai kaip ir teorinis jau grįžimas. Turbūt. Nežinau, tai dabar dar vakare susiskambinsiu su Luku. Žiūrėsim, suderinsim reikalą, su Sauliu susiskambinsiu. Gaila, kad nepavyks padaryti sutikimo, nu bet karantinas yra karantinas, tai nieko čia neišvengsim. Nu bet, nieko, pasikarantinuosiu, palisėsiu, gausiu jėgas ir tada vėl kipsiu sportus. Įsilgau sporto salės,
aišku, dabar formą praradęs, masę praradęs, bet nu, atsigausi. Ai, beje, mano bičiulis atidarinėja sporto klubą Sport Gates mėnesio gale Vilniuje, Ogmios mieste, ir paskui sakė, lapkritį dar atidarys Aleksote, Kaune. Tai aš paskelbiu konkursą pas savo Instagrame ir bus galima laimėti dvi narystės po 3 mėnesius. Tipo, savo ir savo draugų, tai jeigu norit sudalyvauti, galit suk pas mane Instagramą. Visai geras variantas po 3 mėnesiukus. Kaip tik va, rinkimai baigsis, karantinai sustiprės, turbūt, nežinau. Nors aišku klausimas, kaip čia su sporto klubais. Nu bet, tai va, yra konkursas, galite užsukti. Aš toliau, prieš srovę, prieš gamtą. Tas ekspresas, kur pralekė tokias bangas sukėlė, kad eina savo. Tai kai kalėsi tos bangos iš šitos skardį, kaip pakilo dar metro aukščio. Ir matomai šitą kateriuką užnešė į krantą. Dabar niekaip jisai neišsikapanojo. Užstrigo. Blemba, blemba. Ne juokas, būčiau prie kranto buvęs tuo metu, tai tai būtų mane nunešę. Jeigu net katerį užmėtė ant kranto. Gerai. Stabteliu susimest laptopo, įsikėlė vlogas ir toliau kapoju. Priplaukiau miestą Mahmudija, vadinosi. Ir jau pusė šešių. Tai kažkur jau labai toli nepavyks nuirkluoti. Bandysiu užplaukti už miesto ir statytis kažkur palapinę. Šiandien truputį lengviau, geriau. Toksai jau savoj roliai. Savoj roliai. Dar guminukai padėjo į trasą. Palaikyti stimulą. Bet dabar kol kas nežinau, kiek kilometrų nuirklavau. Nu, stebuklų nebuvo šiandien. Nėra čia stebuklų. Ir to turbūt reikės dar anksčiau keltis. Taip, paplaukiau truputį už miestelio. Čia toks jachlubelis, visa virtinė valčių. Ir čia tų valčių pabaiga. Tai galvau, kad čia niekam netrukdyčiau. Nes žvejų tai čia keičiasi kas 5 minutės, vieni išplaukė, kiti atplaukė. Taip pat į galą išsitraukė savo baidarę. Turėtų viskas būti tokiai priešais palapinė ir čia nuės pagrindinė gatvė. Išsiploviau galvelę, buvo švari ant kelionės pabaigos. Tai šiandien nuplaukiau realiai iš tuos pačius skaičius 23,5. Ir man liko 26,5, tai rytoj keliuosi 4 ryto. Ir pliusas tas, kad rytoj nebus tų tokių sutrumpinimų, kurie buvo tarp tų vingių. Tie sutrumpinimai tikrai sraunus ir ten kapoji dvigubai ilgiau. Jau jų nebebus, tai tikiuosi truputį stabilesnio plaukimo, 3 km per valandą, tokio tikiuosi. Ir to nebus iš dalies vėjo. Ramiau negu šiandien. Tai atsikėlęs 4. Planuoju išplaukti 5:30. Maždaug jo 5:30. Nu ir atplaukti irgi būtų gerai 5:30. Va tokiu metu atplaukti su švieselė.
baidarę kažkur prisiparkuoti, aišku, būsiu jau nusikalęs, tai visus daiktus, nu, daug ką paliksiu baidariai, o prirakinsiu kažkur ją, na, prie kitų valčių, o pats varysiu turbūt į tą patį hotelį, kur ir buvau, ten praleisiu naktį, dvi iš viso naktis, ir tada sekančią dieną susipakuosiu viską baidariai, išsiplausiu, išsivalysiu, daiktus susirinksiu, atšveisiu baidarę, dabaigsiu jūsų vardus rašyti, kurie prisidėjo prie mano kelionės. Ir jo, tai bus toksai pakavimosi diena, o 22 dieną mane paima. Viskas labai greitai. Dabar jau čia einu iki miestelio, nusipirksiu vandens. Ir dar gal kažko. Viskas. Užsukau čia parduotuvėlę. Turiu vandens, turiu makaronų, ne makaronų, barankų. Ir turiu 7 Days'ų, tai pasiruošęs rytojui. Šiandien vakare sriubytė su makaronais, užkrausiu angliavandenių organizmą. Ir rytoj bus jo daugiausiai kilometrų prieš srovę. Nu, bet finišas, tulčia. Vaina savo. Rimtas iššūkis. Tuningas. Dacia. Šiaip labai daug Dacijų Rumunijai. Naujų, senų, visokiausių. Populiari mašina. Nu, aišku, pigi. Nėra ko norėt. Nu jo. Lipdyta, da lipdyta. Eina savo. Įdomu, po tokiais pavaikščioti kvartalėliais. Nu, bet va, kiti gražiai pasidarė. Viskas čiki-piki. Kiti irgi visai nieko. Nu, kaip kas. Vieni kukliau, kiti labai prastai, kiti neblogai. Tik gal šiandien labiau jaučiasi tas toksai, va, skirtumas tarp turtingesnių ir biednesnių. Kartais labai akivaizdžiai skiriasi viskas. Bet egzotika, negali sakyti. Bet va, keliukai išasfaltuoti viską. Ne visur, bet yra. Ir gražesnių vietelių. Kai kur keliai geresni negu Lietuvoj. Lygnant šito miestelio mastelį. Dabar plovusi galvą Dunojui, tai nu, jau taip jaučiasi, kad vanduo atvėsis. Jau taip. Pačiam visam lysti, nu, nėra jau taip malonu. Aišku, aš pripratau prie šiltų orų. Ir čia taip gan greitai, nuo 25 pakrito iki 18-17. Tai taip bum. Naktis iš karto irgi bum. Ir vanduo iš karto bum. Tai taip gan greitai viskas atvėso, sąlyginai. Aišku, nelyginu su Lietuva, bet Rumunijos masteliu tai gan visai jau čia taip vėsiau. O jau kai važiuosiu į Lietuvą, tai iš karto, nors ir bus dar man šilta, bet jau užsidėsiu termorūbus, viską, 3 sluoksniai, nes žinau, kas laukia. Nu, bet nieko, teks adaptuotis. O net ir savo krantinę miestelis turi. Parkiukai, soliukai, šiukšliadėžės, kaip priklauso, visai neblogai. Bet nesmė, kad aplinko visur pilno dar šiukšlių. Tikrai daug šiukšlių. O šiukšliadėžės jaučiu tuščias. Nu, beveik tuščias. Nu jo, čia mada mesti ant žemės, nei šiukšliadėžė. Drebulysima jau. 12 laipsnių. Dar nuovargis. Einu į palapinę, sumontuojam vlogą, išsimatysime rytoj tamsoje.